savaitgalį prasidėjo antro etapo varžybos, kada nacionalinės lygos komandos pasidalino į dvi grupes, pirmą aštuntą vietą kovoja dėl patekimo į atkrintamąsias varžybas, išsiaiškins vietas ir 9-15 komandos, kurios kovoja dėl patekimo į atkrintamąsias varžybas, nes visi dalyvauja 9-12 komandos. Pergalė su Gargždais lėmė dėka geros gynybos ir pasiaukojančio žaidimo komandos, nes praktiškai rungtynę žaidėm šešiese dėl ligų, dėl traumų, mūsų gretos buvo išretėjusios. Ir šiai dienai taip pat neaplenkia ligos, turim traumų žaidėjų ir kontrakto sąlygas iš mūsų išvyko Ignas Fedorovas. Ar artėjantį savaitgalį komanda versis pilnos sudėties? Sunku pasakyti, šiai dienai sirguliuoja Stanavičius, po lygos pirmą dieną treniruojasi šiandien Saprikinas, dar gripo epidemija palietė ir mūsų. Kaip aplamai vertinat artėjančio savaitgalio varžovus? Aišku, labai su kiekvienos rungtynės yra mums svarbios, norint patekti į atkrintamąsias varžybas, su galbūt rungtynės Jonavoje, kur mes tiesiogiai konkuruojam dėl 12 vietos atkrintamųjų varžybų.